Nu tai dabar pasakykit, Lietuvoje gert norma yra ar nenorma? Norma, ne? Pagal viską sprendžiant, nu iš tikrųjų, norma. Nes jeigu jūs papuolat ne pas sveikuolius ir nueinat į šiaip įprastą kažkokią kompaniją ir pasakot, kad jūs negersit, arba nėščia, alkoholikas arba geria antidepresantus. 3 tokie atleidžiami variantai, kada dar galima suprasti, dėl ko žmogus galėtų gal negerti. Ne? Už vairo biškį galima, sako, vis tiek. Aš kažkur bandžiau sakyti, ne, sako, už vairo biškį vis tiek galima. Nesiskaito. Tai, bet dabar žiūrėkit, kas yra įdomu. Jūs pagaukit tą momentą. Jūs vis tiek turit pasiaiškinti. Jūsų perklaus nėra taip, kad juk įsivaizduokit, jūs čia sėdit ir visi negerit ir vienas, sako, aš noriu išgerti. O, visi atsisuka, tu tikrai nori išgerti, kam tau čia taip reikia, ar ne? Ar tikrai? Esat matę tokią situaciją, ne? O atvirkščiai viskas labai tinka, ne? Tu negersi, kaip tu negersi, negerbi manęs, Gerti yra norma, o tas, kuris yra negeriamas, laikomas tokį, čia švelniai tariant, keistuolė, ne? Bet šiaip į akis nesako, bet pagalvoja, kad ko gero, gal jau alkoholikas buvęs, užsikodavęs koks, ar ne, ar dar kažkas. Tai dabar žiūrėkit, jeigu aš noriu būti normalus ir man 13 metų, tai ką aš darysiu? Tai aš stengsiuos būti normalus, ne? Juk normas tai yra tokios. Pradeda aiškinti, kad negerk, nes patapsi alkoholiku, tai nerūkyk, nes neauksi, nedaryk taip, nes numirsi. Ir taip toliau ir panašiai. Gerai, aš sėdžiu va tokiam didelėm akim, klausausi, ką čia man supasako. Viskas labai teisingai, pargrįžau namo, žiūriu. Ką jie negyvė, būtų tie mano tėvai, jeigu jam apie 40 dabar. Labai net gyvė, ką neužaugė? Tai jam ūgio trūksta, ko jam trūksta? Viskas savo vietoj. Tai reiškia, aš kadangi neturiu dar to abstraktaus mąstymo ir negebu suvokti, kad yra daugiau dalykų, negu aš galiu ranką paliesti, tai kodėl aš turėčiau negert, kodėl aš turėčiau nerūkyti, ir kas, kad kažkas pasakoja. Tai jeigu nueini šnekėti, sako, tai jums taip privaloma yra daryti. Jūs daktaras esate, tai jums taip reikia. Iš tikrųjų, mokytojams taip reikia, nes jie mokytojai, man taip reikia, nes aš gydytojas. O jis gyvena normalų gyvenimą, nes aplinkui taip yra gyvenama.